Gerą šeštadienio vakarą visiems įsijungusiems šią tiesioginę transliaciją. Jūsų dėmesiui netrukus Betsafe Lietuvos krepšinio lyga Šiaulių arena. Jūsų ekranuose fiksuoja Šiaulių ekipos Islandas, nesėkminga ryto ataka, dabar šiauliečių ataka, Sandy Van Lytas apeina Mindaugą Girdžiūną, čia tikrai daug patirties per savo karjerą sukaupęs krepšininkas, buvęs Latvijos rinktinės vidurio polės, čia Alvaro Fridriksono, tai klūšu. 2-2, čia su Keitu Bensonu, gerai, pagavo kamuolį ten Keitas Bensonas, 1,80 m prieš 1,83 m, Bautraitas visiškai laisvas ten kampe, meta ir meta taikliai, Rainas Bautraitas, tai klūs jo to. Butkevičiaus užtvara, Bautraitas, galingas jo perdavimas Keitui Bensonui, šis pelno dar 2 taškus. Žinoma, nusiteikė paneigti Šiaulių krepšininkai. Rainas Bautraitas su atakos laiko. Furmanavičius pavyko išlaikyti kamuolį savo rankose, čia nuspyrė parketo konstrukcijas kitoje aikštelės pusėje. Tvirtai gynėsi ten Arnas Butkevičius, pabandė atmesti kamuolį Van Lytas, to sėkmingai padaryti nepavyko, čia Arna Butkevičius, reidas pavaržo. Pavyksta išsaugoti kamuolį čia Šiauliams, geras varno perdavimas Andy Van Lytui, iš toliai jam pataikyti nepavyko, Berzinis ima kamuolį po varžovų krepšių, kartu su minėtais varnu ir Berziniu, Alvaras Fridriksonas. Girdžiūnas. Surado laisvą Gytį Razevičių, šis iš toliai pataiko, beveik su atakais. Ir toliau lieka su jo belgas, išsikėtė ginamaisiais vilniečiai, ėjo ten Razevičius į pagalbą Martino Varno dėjimas. Ir toliau tęsė jie savo gerą trečiąjį kėlinį, Rainas Bautraitas šiek tiek ištaiso savo klaidą, ten ketvirtis čia Šiaulių arenoje. Fridriksonas štai taip kapina kamuolį Andy Van Lytui. Šį vakarą, na, turbūt vienas tų kartų, kai labai arti pergalės yra Šiauliai, štai tokia jų ataka. Ernestas Jonkus. Nu, Justas Furmanavičius apeina Gytį Razevičių. Štai. Vilniečių naudai, plus 8 turi jie, didžiausia jų persvara šį vakarą, dar ir kamuolys perimtas čia, Mindaugas Lukauskis. Kito žodžio nelabai čia turbūt ir galima parinkti. Keitas Bensonas drebina varžovų krepšį. Nedaug truko, jog ir suklystų jie čia. Davis Bičkauskis iš toli pataiko tolimą metimą ir deda tašką šio vakaro rungtynėse. Šiaulių arenos pavyksta išnešti sveiką kailį Vilniaus ryto komandai. 86-78 toks yra galutinis rungtynių rezultatas.